teisiniai valstybei greičiausiai neįvyktų tokie mainai, kaip ten įvyko toje istorijoje, kada buvo pastatytos dirbtuvės ir gyvenamasis namas ir paskui buvo pakeista paskirtis. Dirbtuvės tapo namu, o gyvenamasis namas buvo paskelbtas dirbtuvės. Tai, na, aš suprantu, kada tokio machinacijom užsiima koks nors ten, kokio nors turgaus vadovas ar koks nusikalstamo pasaulio autoritetas, tai vienas dalykas, bet kada politikas ir jo šeima užsiima tokiom įstatymo spragų ieškojimu, makliavimu, kaitaliojimu. Tai, na, man sunku įsivaizduoti, kaip, tarkime, tie valstybės tarnautojai, kurie keitė namą į dirbtuves ir dirbtuves į namą, nepastebėjo, kad realiai ten yra pastatyti gyvenamosios paskirties objektai ir paskui niekas nieko nematė. Tai, nežinau, aš manau, kad kokiam nors kaime jau kas nors tvarte pradėtų namą įsirengtų ir pradėtų gyventi. Tai greičiausiai seniūnas tikrai sureaguotų ir pradėtų kelti klausimus. Čia turim vidury miesto, vidury Vilniaus, bet matyt konservatorių ir liberalų merai Vilniuje, aš suprantu, kad ten bando vis Žemaitaičio namus nugriauti, bet Navickienės namas greičiausiai toks nedidelis, kad jo nesimato. Ne, ten jisai labai gerai ten matosi. Ten buvo iš tikrųjų graži vieta, kur su Vilniečiai važinėdavo rogutėmis po kiekvieno pirmo sniego ten susieidavo. Dabar ten prieit nebeįmanoma dėl jų tvorų visų pastatyti. Ir namas virš 100 kvadratų, nu, jau turėtų matyti kažkas, bet jisai toksai gražus čerpinių stogų, labai toksai dailus namukas 2 aukštų. Dar norėjau jūsų, kalbant apie šitos visus žmonės ir mano skepticizmą, kad Navickienei nors plaukas nukris. Vienas požymis yra tai, kad jinai liko partijų ir partijai jos neatsikratė. Nes kitais atvejais partija ten sukyla, ten kokia nors ten priežiūros komisija, pasako von, netgi Adomėną buvo suspendavę ir tą patį Kasčiūną buvo suspendavę. O čia viskas tvarkoj. Ir mes turime, va, tą jau žiūrovai matė, bet dar kartą Trinkūnaitės fotografiją, kurioje jinai yra tokio užrašo Lietuvos Davosas fone ir sako kalbą kaip labai tokio progresyvaus Lietuvai svarbaus verslo atstovė. Lietuvos Davosas, jeigu kas nežino, tai čia yra tokia, nu, labai agresyvios šitos valdžios koalicijos, nu, tokia sambūris, valdžios koaliciją remiančio verslo sambūris, kur ten pasitariama, kaip mes čia valdysim valstybę ir kaip mes čia ją stumdėsim. Ir mes, vat, turime Trinkūnaitę ten kaip tokį labai teigiamą personažą. Jinai ten buvo svarbus asmuo ir pranešėjas. Tai kaip Jūs manote, ar tos tetos kaip nors bus realiai patrauktos nuo svertų valdžios? Na, matot, dabar matyt, Monikos Navickienės yra toks atšalimo laikotarpis. Aš suprantu, kodėl konservatoriai jos neišmetė iš partijos. Matyt, tikimasi, kad kažkada viskas praeis ir jinai bus dar pakankamai jauna ir tinkama pratęsti politiniai karjerai. Tai tokiu atveju tiesiog ta politinė karjera dabar nutraukiama, matyt, visai Seimo kadencijai. Paskui aš tikrai nenustepčiau, kad jeigu bus tylu gražu ir jokio triukšmo nebebus, kad jinai pabandys kur nors ir savivaldos rinkimuose, ar 28 metais Seimo rinkimuose. Tai tikrai yra ženklas, kad jos karjera dabar, na, sustoja, bet tikrai nepasibaigia taip, kaip galbūt pasibaigia to paties Justo Atžiugelio, kuris su kur kas mažesniais skandalais, na, yra nubuksuotas tikrai kur kas toliau negu Monika Navickienė. Bet jisai jau, man atrodo, bent jau reklamoje jų figuruoja. Dabar Džiugelis atriedėjo su visų savo vežimėliu. Taip, jisai yra, bet sąrašė jisai pakankamai toli, kas matyt nesišviečia labai dideliam pergalėm. Vienmandatė vėl laimėti po tokios kadencijos ir po visų vandenų vagysčių istorijų ir neaiškių čekučių vėl nebus lengva. Tai aš manau, kad jisai tiesiog yra toks gražus dabar atsisveikinimas. Bet realiai tai jo perspektyvos aš spėčiau, kad tolimoje ateityje yra kur kas blogesnės negu kad Monikos Navickienės, kuri dabar iš viso niekur nefiguruoja, bet partijoje neišlieka. Ir dar vienas, Razmos vaidmuo yra nepakeičiamas. Man pasakojo istoriją, nežinau ir jinai teisinga, kad jisai ne tik tai čia dalyvavo tvarkant reikalus ūkinius su oro uostu ir labai gerai pažinodamas ten buvusi vadovai ir taip toliau. Tas matosi, kad jie asmeniškai pažįstami. Jisai tvarkė, kaip man pasakojo, ir Landsbergių namo Vilniaus senamiesčio apsaugos zonoje nestandartinio namo, netinkančio tom aplinkybėm, kokiom jisai ten yra, nes jinai ten pažeidžia visus architektūrinius reglamentus, tai jų trioba tokia, kurią jie susirentė labai gražioje vietoje. Toj vietoj, kur beje jie patys nori išvyti tą psichiatrinę ligoninę, nes jinai ten labai užima, labai prabangių pinigų, didelių pinigų vietą užimantį ligoninę. Tai jie ten greta psichiatrinės ligoninės įsitaisė ir pasakoja, kad Razma pats vaikščiojo ten. Ir ten sutvarkyta buvo tas netitikimas reglamentams per mėnesį. Aišku, ir sąsaja Razmos ir Trinkūno, jinai yra irgi labai aptarinėjama užkulisiuose, nes Vijūnėlės dvaras tikrai netoli nuo Trinkūno akių stovėjo. Taip, taip, priešais. Ir vis dėlto paskui toje dvaro griovimo istorijoje vėlgi Razmos tikrai ne paskutinis vaidmuo buvo. Tai tokių sąsajų iš tiesų yra, bet kažkaip kolega nei nusišalina, bet visą laiką tikrai labai, labai intensyviai apgina. Tai iš tikrųjų šiaip yra, aš manau, kad toks tam tikras stebuklas, kad tuo metu, kai mes sprendėm dėl oro uostų klausimo viešumo ar uždarumo, kad tiesiog konservatoriams pritrūko balsų, nes greičiausiai visa ta istorija būtų nusėdusi uždarame posėdyje ir niekas jos būtų nepamatęs.